SDG – tai konsultacijos ir mokymai, darbuotojų sauga ir sveikata, aplinkosauga ir civilinė sauga. SDG. Labas rytas, Lietuvos ryto televizijos žiūrovai. Jūsų ekranuose laida Švarūs miestai apie ekologiją ir tvarumą. Kiekvienas namuose turime elektronikos prietaisų, bet ar tikrai žinome, ką su jais daryti jiems sugedus? Šiandien lankomės didžiausioje Baltijos šalyse elektronikos ir metalo atliekų perdirbimo gamykloje, kur sužinosime, kaip tinkamai ir atsakingai perdirbti šias atliekas. Mūsų pokalbis vyksta jūsų įmonės teritorijoje, kuri, prisipažinsiu, man yra šiek tiek neįprasta, nes yra labai daug aplinkų skalbimo mašinų, šaldytuvų. Tai papasakokit, kokioje vietoje mes esam, kokia jūsų įmonė ir kokią veiklą vykdote. Tai sveiki gyvi atvykę į didžiausią Baltijos šalyse elektronikos ir metalo atliekų perdirbimo įmonę, EMP Recycling. 2,5 hektaro šioje teritorijoje mes tvarkome elektronikos atliekas ir kitas metalo atliekas. Ir va, mes dabar artėjame prie skalbimo mašinų krūvos, ar ne? Papasakokit, kokie skaičiai buitinės technikos kasdien pas jūs atkeliauja? Per metus mes sutvarkome daugiau nei 12 tūkstančių elektronikos atliekų. Tai išties yra pakankamai dideli skaičiai ir mes elektronikos atliekas tvarkome tiek Lietuvos, tiek Baltijos šalių, pavyzdžiui, kaip šaldytuvų, kadangi turime vieninteliai šaldytuvų perdirbimo liniją visose Baltijos šalyse. O su metais ar gyventojai sąmoningėja, nes kartais dar tikrai aš pastebiu, kad net ir prie konteinerių, tarkim, žmonės visiškai neapdairiai palieka, ar tai šaldytuvą, ar tai skalbimo mašiną. Kaip galvojate, ar su metais žmonės vis sąmoningėja? Situacija iš tiesų keičiasi tikrai į gerąją pusę. Ir mes jau labai retai matome, kad būtų paliekama prie konteinerių, nes išties elektronikos atliekų surinkimo paslauga Lietuvoje ganėtinai plačiai išvystyta. Tie gyventojai, tiek įmonės turi tikrai platų pasirinkimą, kaip galima tvarkingai, teisingai atsikratyti elektronikos atliekomis. Galima registruotis mūsų įmonėje, galima nunešti smulkią elektroniką į prekybos centrus. Tikrai galimybės plačios. Ar teisingai pasakysiu, kad yra 9 metalų ir elektronikos supirktuvės, ar ne? Taip. Papasakokit apie tai plačiau. Didžiuosiuose Lietuvos miestuose yra supirktuvės, į kurias gali tiek gyventojai, tiek įmonės atvežti, atiduoti savo nebereikalingas atliekas ir, kaip minėjau, gauti atlygį. Bet jeigu kai kam yra per sunku, ar neturi galimybių, neturi transporto, užsiregistravus mūsų svetainėje emp.lt arba paskambinus telefonu 1806, mes atvyksime ir mūsų ekipažo darbuotojai išneš ir išveš elektronikos atliekas. Na, čia labai patogu. Ir mes dabar artėjame prie gana judraus proceso. Kas čia vyksta? Taip, čia yra iškrovimo aikštelė. Šiuo metu kaip tik atvažiavęs krovininis automobilis atvežė šaldytuvus. Juos kraunam, sveriam ir, kaip minėjau, fiksuojam apskaitos programoje, kokį kiekį gavome, o po to jie keliaus į atskirą cechą, šaldytuvų perdirbimo liniją ir bus atitinkamai perdirbti. Sveiki, čia laida Švarūs miestai. O čia mes ateinam, kur yra kita produkcija perdirbama, ar ne? Taip. Kompiuteriai. Kompiuteriai ar kita įranga, kurioje yra daugiau plokščių, daugiau tauriųjų metalų, dėl to tas perdirbimas pirminis yra būtinas rankomis, o paskui jos keliaus jau į kitą malūną smulkinimui. Aš teisingai pasakysiu, kad šitas plokštės yra iš tų tokių didelių personalinių kompiuterių, ar ne? Taip, čia iš visokiausių kompiuterių, bet šios būtent yra iš tų didelių. Jūs prisimenate tas tokius didelius personalinius kompiuterius. Va, čia būdavo taip, čia paspausdavo į mygtuką, diską galėdavo įdėti, ar ne, tokias būdavo kortelės, prisimenu.
Jūs tikrai gerai pamenat, kaip veikia šį įrangą. Kiek monetų. Kokioj vietoj mes čia esame? Matau, kad yra ardomi televizoriai. Taip, tai yra rankinio perdirbimo cechas. Šiuo metu kaip tik ardomi plokščiaekraniai televizoriai, monitoriai. Ir jūs galite pamatyti, kaip tai fiziškai atrodo, kai yra atskiriama į atskiras komponentinės dalis, į atskirus produktus, kurie dalis jų keliauja į kitus cechus, dalis jau yra iškart antrinė žaliava, kaip pavyzdžiui, plastikinis korpusas, kurį belieka tik supresuoti ir jau galima siūsti į gamyklas, gaminti naują produktą iš plastiko. Jeigu nesame matę, kaip atrodo televizoriaus vidus, tai dabar mes turim unikalią galimybę pamatyti. O čia visiškai netikėta magnetukų siena. Ar matėte, kad nors vienoje vietoje tiek daug magnetukų? Aš spėju, kad jie iš nuo šaldytuvo, ar ne? Visiškai taip ir iš tiesų tai yra greičiausiai, kad pats pirminis rūšiavimo procesas, kurio metu iškraunant iš konteinerių atvežtus šaldytuvus, darbuotojai nuima magnetuką ir garbingai klijuoja prie šios mūsų sienos. Toks jausmas, kad iš perdirbimo procesų mes pakliuvame į muziejų, į kolekcionavimo šokią didžiulę erdvę. Kur mes čia atėjom? Jūs iš ties esate visai teisi, tai ką matote, tai labai panašu į muziejų ir mūsų tikslas yra išsaugoti bent kažkokią dalį tų senųjų prietaisų, kurie galbūt kažkam kelia nostalgiją, o gal tiesiog bus įdomus, kaip muziejinė vertybė kažkada, kai tokių dalykų jau nieks nebegamins. Tai mes esame parduodų naudota mūsų parduotuvėje. Ir šioje ekspozicijoje jūs matote tai, kokios atliekos atvažiuoja pas mus ir kurios galbūt gali kažkam tapti įdomios, ar muziejininkam, ar šiaip senienų mėgėjam. Ir mes siūlome jas įsigyti. Tai mūsų televizijos žiūrovas gali užsukti į parduodunaudota.lt ir visą šitą asortimentą rasti ir įsigyti. Taip, tikrai taip. Parduodunaudota.lt svetainėje ras didžiąją dalį tų produktų, kuriuos mes siūlome. Taipogi gali atvykti gyvai čia, pasižiūrėti, pačiupinėti, jeigu taip galima išsireikšti. Ir tikrai nuspręsti, kad galbūt gali prikelti antram gyvenimui šias atliekas. Nes tvarumo koncepcijoje antrinis panaudojimas yra bet kokiu atveju prioritetas. Ir tik paskui vyksta jau perdirbimas, jeigu to niekam nereikia. Dabar trumpa reklama. Likite kartu. SDG – tai konsultacijos ir mokymai, darbuotojų sauga ir sveikata, aplinkosauga ir civilinė sauga. SDG. Sveiki sugrįžę, mes tęsime laidą Švarūs miestai. Ar žinote, kiek procentų drėgmės turi turėti malka, kad ji būtų draugiška aplinkai? Šiame reportaže ir sužinosime, tad keliaukime į Anykščių rajoną įsikūrusią įmonę, kuri kasdien visam pasaulyje tiekia kokybiškas džiovintas malkas. Šiuo metu jau yra prasidėjęs šildymo sezonas, daugiabučiuose visai nesenai prasidėjo, kas gyvena privačiuose namuose, tai jau šildėsi iš anksčiau. Pakalbėkime bendrai, kokie yra šildymo būdai? Na, tikriausiai daugiabučiuose daugiausia žmonės negali pasirinkti, kokią gauna šilmą tokią, nesvarbu, kaip jinai ten gali būti pagaminta, gali būti su biokūru pagaminta, gali būti mazutu, kaip praeitais metais, kur buvo energijos krizė, ar ne.
dar kitaip turbūt galėtų būti pagaminti, bet jeigu kalbam apie savo privatų namą, tai tikriausiai dabar vienas iš populiariausių šildymo būdų tampa jau elektra, oras vanduo arba geoterminis šildymas, kam irgi nemažai tos elektros reikia, ar ne. Ir tai pakankamai ekologiškas ir toks tvarus šildymo būdas. Bet jeigu mes, sakykime, sakome, kad elektra gaminama iš atsinaujinančių šaltinių, iš saulės, iš vėjo, bet, sakykime, biokuras, jisai yra, irgi taip pat yra atsinaujinantis, kas biokuras yra ir malkos, ir jeigu nėra šaltais žiemos vakarais, nėra nei saulės, nei vėjo daug, tai automatiškai elektros kaina šoka į viršų ir toks kaip papildomas kuras galėtų būti malkos, jeigu žmogus turi krosnelį. Jūs esate broliai ir esate įkūrę džiovyklose džiovintų malkų verslą, sėkmingą verslą. Papasakokit, nuo ko viskas prasidėjo ir kaip viskas vystosi šiandien. Tai viskas prasidėjo 2009 metais. Tai mūsų tėvai turėjo tokį medienos perdirbimo nedidelį verslą ir gamino lentas, dailylentes ir ta produkcija buvo skirsta namų statybai, įrengimui ir panašiai. Ir 2008 metais buvo ekonominė krizė ir per krizę, žinoma, užsakymų skaičius mažėjo stipriai, bet tuo metu vakarų Europai buvo labai šalta žiema ir daug vakarų europiečių kreipėsi tiesiog į tokius gamintojus, sako, ar galėtumėt pagaminti malkų. Ir kadangi mūsų tėvai turėjo gamybinių pajėgumų, darbuotojai įsigijo šiek tiek įrangos ir pradėjo prekiauti malkomis. Tuo metu kaip tik Darius baiginėjo studijas ir verslo studijas ir galvojo, kuo galėtų siimti. Tai pradėjo kartu dirbti su tėvais ir pradėjo ieškoti tiesiog vakarų Europoje klientų ir nuo to prasidėjo tokia veikla. Tokia gal juokinga istorija, norėčiau paminėti, kad kai mes buvome maži, ten reikėdavo mums, kadangi namas buvo šildomas tik malkomis, reikėjo jas iš pradžių sukapuoti, tada sunešti malkinę, tada nešti į rūsį, tada kurti, tai žiūri, nepatikdavo šitas darbas, tai mes su broliu sakom, kai užauksim viskas, pagaliau nereiks dirbti su malkom, bet taip pat yra. Ko nedarysim, tai tikrai nieko nedarysim su malkom. Duktalu, kad dabar visas verslas, bet aišku, padedam žmonėm, kad jiems būtų kuo lengviau mėgautis tą šilmą. Tai papasakokit, kaip vyksta pats džiovinimo procesas? Jo, tai džiavinome, matome, jau supjautas, suskaldytas, kadangi taip lengviau džiūna, kai mediena yra mažesnio tūrio. Tai kai tik tai pradėjom tą verslą, mum užtrukdavo išdžiavinti apie ten 7-8 paras tas visas, bet labai daug pastangų, investicijų dėjom, ten darėm vos nemokslinius tyrimus, kaip tą medieną greičiau išdžiavinti, kadangi visos džiavyklos yra pritaikytas, nu, ką mes galim rinkoje įsigyti, ne malkų džiavinimu, bet lentom. Tai tenais režimai yra daug tokie švelnesni, kad malka, nu, kad medis nesuskiltų. O su malka mums kaip tik reikia labai aštraus režimo, gali naiskilinėti, todėl mes pakėlėm temperatūras ir kitus dalykus, daug įdėjom tų pastangų ir investicijų, dabar išdžiavinom tiesiog per 40 valandų, jau jos yra paruoštos, tai todėl galim per tos pačias džiavyklas daug daugiau padaryti. Ir kalbant apie patį džiavinimo procesą, tai iš kur ta energija atsiranda, kad mes galim pakelti temperatūrą, tai iš kur ta temperatūra atsiranda. Tai medienos skaldimo ir pjovimo metu susidaro tam tikros atraižos, tam tikros pjuvenos ir panašiai. Ir tas pjuvenas mes panaudojam savo katiluose, mes jas kūrenam, tada užšildom vandenį ir tada vanduo yra cirkuliuojamas džiavyklose ir šildo džiavyklos orą ir iš ten atsiranda ta energija ir šiluma, su kuria mes džiavinam. Čia yra katilinė, ar ne? Koks procesas vyksta? Jo, tai čia, kaip matėte, kur buvo jums šilta kojom, tai va šita katilinė, kuri pastatyta praeitais metais, turim dar tokią pačią, čia yra 3 megavatai, tai gamina iš mūsų visų atliekų, kas lieka nuo proceso ten tos pjuvenos, paskui kažkokios nekondicinės malkos, jos yra sumalumos, ir tai yra katiliniai kuras, katilinė gamina energiją, kuri naudojama tiesiog tom visom džiavyklom
džiavinti medį, džiavinti malkas. Tarp kitko galim net čia pažiūrėti ir degimo procesą. Kai ten karšta. Mano rankose yra dvi malkos. Jos yra skirtingos, nes viena daugiau sveria, kita mažiau. Ko jos skiriasi ir jos abi dvi yra jau išdžiavintos, ar ne? Taip, teisingai. Taip, abi yra išdžiavintos, abi yra tinkamos kūrenimui, bet viena yra sunkesnė, kita lengvesnė. Ir ką galėtų reikšti? Jeigu jos yra to paties drėgnumo ir skirtingo svorio, vadinasi, viena yra didesnio tankio, kita yra mažesnio tankio. Ir būtent tankis apsprendžia, kiek energijos ta malka išskleidžia. O tankumas priklauso nuo medžio rūšies. Pavyzdžiui, yra mediena skirstoma į kelias grupės. Yra pirmo kaitrumo mediena, arba antro, arba trečio. Tai visiems gerai pažįstamas alksnis, pavyzdžiui, tai jis yra antros kaitrumo grupės, o to tarpu beržas, ąžuolas, uosis, tai yra pirmos kaitrumo grupės ir jisai yra sunkesnis. Ir būtent pasvėrus galima pamatyti, kuri mediena yra kaitresnė. Ir kitas labai svarbus kriterijus yra drėgnumas. Ir renkantis malkas labai svarbu atkreipti dėmesį, ar pardavėjas siūlo išdžiavintą medieną ar neišdžiavintą. Jeigu išdžiavinta, tada svarbu atkreipti dėmesį, iki kiek procentų drėgmės yra jinai išdžiavinta. Aha, o kiek tada turi būti procentų? Drėgmė turi būti, jeigu džiavykloje džiavinta, standartas yra mažiau negu 18%. Tai vidutinė vis per visą malką pasiskirščiusi drėgmė. Bet kaip tam pirkėjai sužinoti, kad va toj malkoje užtektinai drėgmės tiek, kiek reikia? Tai ne per daug. Pavyzdžiui, paprasčiausias būdas beržui, kuri populiariausia turbūt Lietuvoje beržo mediena ar ne, tai yra sužinoti taip, kad tu tiesiog pasižiūri, ar žievė yra atšokusi, ar ne? Aha. Ir dar koks kitas būdas, yra kažkaip tai spjauti ir pūsti per čia. Ir jeigu prasipučia, tada irgi jis yra sausas. Čia toks liaudės būdas, kaip sakant, bet yra aišku galimybė nusipirkti savo drėgnomatį, kuris yra čia mūsų labiau profesionalus, bet galima ir už 30 eurų, man atrodo, jį turėti ir tiesiog pamatuoti drėgnumą, geriausia, kad jie įsikištų, ar ne? Nu, ir čia dabar mes matome džiavyklos, tai ir jisai low rodo arba 10 drėgmės. Mes kaip darome, mes, kad žinotume, kokia yra vidutinė malkos drėgmė, nes mes tik dabar šiuo metu matome iš išorės, kaip sakant, įsmeigtą, mes dar perskeliam kartą ir pamatuojam vidurį ir sudedam vidurkius. Tada tu matai visą bendrą malkos drėgmę. O dabar mūsų laidos žiūrovai žiūri, mato malkas ir sako, mes norėtume tokių įsigyti. Kurie tai galėtų ir kaip padaryti? Mes šiuo metu siūlome malkas įsigyti mūsų internetiniai parduotuviai. Ir mūsų tikslas kaip organizacijos, kad vartotojai būtų kuo patogiau. Gan įprasta buvo senais laikais pirkti malkas, kur atveža ir išverčia kieme ir pirkti kūzavais, liaudiškai tariant, o mūsų tikslas yra, kad klientui būtų labai patogu ir praktiška. Tai pristatyti į kiemą, nuvežti į daržinę ir kad tiesiog žmogus galėtų mažiau laiko gaišti ruošiant malkos, o daugiau laiko mėgautis šilumą kartu su šeima. Kosmetika – tai, be ko šiandien neįsivaizduojame savo gyvenimo. O kosmetikos gamintojai kasdien ieško būdų, kaip kosmetiką gaminti ekologiškiau. Vis daugiau kosmetikos gamintojų ir pardavėjų pirmenybę teikia natūralioms, gamtai draugiškoms priemonėms. Tačiau kaip yra su šių gaminių pakuotėmis? Šį reportažą pristato gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis – licenzijuota pakuočių atliekų tvarkymo organizacija, koordinuojant Lietuvos gamintojų ir importuotojų pakuočių atliekų tvarkymą. Apie pakuočių atliekų rūšiavimą plačiau – gamtosateitis.lt. Pirmiausia, tvarus naudojimas atsižvelgiant į mažą kapsulę, kuri yra skirta būtent tam vienam naudojimui. Kelionių metu, kada tu keliauji ir pasiėmi tiek kapsulyčių, kiek reikia. Vienoje kapsulėje yra 1 ml, skirtas vienam kartui,
Tai ypatingai patogu yra keliaujant lėktuvu, kur yra normuojamas, kiek tu gali turėti kosmetikos talpos, ne daugiau 100 ml, jeigu neklystu. Tai kapsulės jos niekada nepasieks. Indeliai yra 50 ml, plokštelėse yra 6 kapsulės arba 8 priklausomai nuo produkto. Tai ta maža kapsulytė, jinai panaudojama, jinai tiesiog suyra išmesta į vandenį, į bet kurią vandens talpą. Pašnekovė taip pat pastebi, kad prie tvaraus kosmetikos naudojimo prisideda ir gaminių pakuotė. Tad laido žiūrovams rekomenduoja rinktis tuos kosmetikos gaminius, kurių produkcija yra dozuota. Tai pavyks išvengti perteklinio gaminio naudojimo. Dažniausiai, kai produktai nėra normuojami, žmogaus toks intuityvus, nuolatinis įprotis galbūt yra spustelti daugiau paspaudimų, perteklinis to pačio kremo naudojamas, ar ne? O čia yra sunormuota tiek ir daugiau matom, kad nereikia. Būna, kad kartais žmonės nori panaudoti ir daugiau, jų viskas tvarkoja, tai priklauso nuo plaukų ilgio, bet taip, tai yra idealus pasirinkimas ne tik kelionės, bet ir kasdienio naudojimo produktas. Nemažiau svarbu yra ir kosmetikos gaminio pakuotė. Rekomenduojame rinktis pakuotes, kurios yra pagamintos iš natūralių, aplinkai nekenksmingų medžiagų, yra perdirbtos arba gali būti perdirbtos ateityje. Mes naudojame 3 skirtingų rūšių pakuotės – kapsulės indeliuose, kapsulės plokštelėse ir dovanų atvejais popierinės pakuotės. Plokštelės iš esmės yra kombinuotos, jose naudojamas yra plastikas ir aliuminis. Šiuo metu sąmoningai inicijavome prašymą gamintojui peržiūrėti pakuočių kokybę ir keisti į bent jau PETO. Vis dėlto tos kombinuotos pakuotės, jas negalima paprastai rūšiuoti, ar ne, jas turime atskirti, aliuminį turime atskirti nuo plastiko ir tai vat, sunkina visą rūšiavimą, net ne rūšiavimą, o perdirbimą, sakykim taip. Tai gamintojas labai nori su mumis linkęs bendradarbiauti ir ieškom sprendimų, tai aš labai džiaugiuosi ir tikiuosi, kad artimoje ateityje galėsime pasiūlyti tvaresnės pakuotės. Šiandien tai buvo viskas, ką jums norėjome parodyti. Laidą Švarūs miestai kviečiame žiūrėti ir kitą šeštadienį 10:30 per Lietuvos ryto televiziją.